šių metų Lietuvos futbolo federacijos taurės kovose. Šiandien futbolo akademija Šiauliai namų stadione priima Telšių Džiugą. Džiugas dabar Artiomas Boftalovskis gali pelnyti greitą įvartį, yra šansas ir muša įvartį Nedas Garbaliauskas. Nuošalės nėra, viskas pagal taisykles ir antrąją rungtynių minutę Šiauliai veržėsi prie jo Bierantas, rankos savoje pozicijoje. Ojojoj, kokia proga, Denisas Bunčikovas. 40 minutė. Arvydas Novikovas atlieka perdamą Garbaliauskui. Vaje. Pamušo galvo ir kamuolys vartuose. Kamuolys vartuose, Telšių Džiugas lygina rezultatą 41-ąją dvikovos minutę. Čia Džošo Okpolokų susižeidžia ir geltona kortelė rodoma berods ten Artiomas Boftalovskis. Tu rizikuoji gauti geltoną kortelę ir tą geltoną kortelę gauni. Dermelinas moja ranka į teisėją. Okpolokų nelabai sėkmingai ir ojojoj, kamuolys neįskrieja į vartus. Čia kokia situacija. Bandė suspėti prie kamuolio, štai čia epizodas stiprus, perdamas atgal, čia į virpstą pataiko kamuolys, o Nedas Garbaliauskas. Čia dabar Ikeras Skoto būtent yra su kamuoliu ir galiausiai pats Skoto ką tik žengėsi aikštę gauna geltoną kortelę. Čia Nedas Garbaliauskas, jeigu nėra nuošalės, tai yra proga, Garbaliauskas muša ir nusiima marškinėlius, nuošalės nėra, Nedas Garbaliauskas. Aikštėje pasirodęs po keitimo, jo tolimas perdamas, Sisė, Sopovalė ir Boliutavičiaus šuolis, bet čia nuošalė. Jau yra šalia baudos aikštelės, ten Marius Paukštė ir Gustas Boliutavičius. Marius nuo savęs padarė viską, kad komanda dar turėtų progą. Čia jau šūvis virš vartų. Bet tai jau ko gero yra viskas. Šiaulių komanda po kelių metų pertraukos sugrįžta į taurės pusfinalį 2-1. Treneri, tai su didelė pergalė tikra didžiulė futbolo šventė Šiauliuose, pradedant ne tik kas vyko aikštėje, bet ir iki tol fanų eisena, daug žiūrovų, geras oras, Joninės. Bet komanda irgi šį kartą padarė savo darbą, 2-1. Dar tik nesenai rungtynės baigėsi, ko gero tos emocijos verda, kas sukasi jūsų galvoje? Tai jo, labai daug iš tikrųjų galvoje sukasi. Visų pirma, gal pradėčiau nuo to, kad noriu padėkoti visiems žmonėms, žiūrovams, akademijos vaikams, tėveliams. Ne pirmi metai tas dalykas vyksta, bet aš kiek atsimenu, kai ateina tikrai užsikuria komanda ir šiandieną tą ir matėme, aišku, iki pirmo pelnyto įvarčio kaip ir viskas tikrai buvo neblogai, paskui po pelnyto įvarčio mes turime šiokią tokią problemėlę, matau, kad nebesugebame susikoncentruoti, nebegalime žaisti, tai tas pasijuto, išlygino rezultato varžovai, ir antrajame kėlinyje matėme, kad dvi komandos žaidė dėl rezultato. Nežinau, man asmeniškai nepatinka nei vienos, gal nei kitos komandos, tai pasakyčiau, futbolas, jeigu Andrius neįsižydžia tikrai, bet daug ilgų kamuolių, dvikovos ir sakau, bet turbūt šį kartą truputį daugiau sėkmės buvo mūsų pusėje, ką ir matėme, prieš tai Nedo neišnaudota galimybė, šaunuolis, kad nepasidavė, turėjo antrą šansą, savo šansų sulaukė ir pelnė įvartį. Bet tikrai, ką dar norėčiau pažymėti, kad labai sunku yra žaisti prieš Telšių Džiugą. Matosi įdirbis Andriaus 3 metų, tikrai turi daug idėjų, minčių, taktinių dalykų, kur nėra paprasta su jais kovoti, bet, sakau, šį kartą pavyko nugalėti, tai labai esu laimingas ir didžiuojuosi savo komandą. Na, ko gero, ir tie futbolo dievai vis tiek kartais kažkur galbūt nusisuka, kažkur gal kažkiek nepasisekė pastaraisiais kartais ir su to pačiu Džiugu. Šiandien negali sakyti, kad čia tik sėkmė, bet tiesiog viskas taip susidėliojo, kad neišnaudojo 100% progos, vis tiek antras įvartis buvo įmuštas. Na taip, tų dalykų taip pat būna, bet žinot, aš pasakysiu taip, sėkmė lydi tik tais stipresnius, kaip bebūtų, mes žinome tos dalykus. Tai reikia kovoti, reikia nepasiduoti, kad ir kaip būtų sunku ir prieš rungtynes tą akcentavau komandai, kad ir kaip yra sunku, negalim niekados nuleisti rankų ir tiesiog turime eiti į priekį, nes neturime kito kelio. Kas buvo ten jau, kaip treneris Mindaugas čia pasakydavo, jau lentynoje viskas pamiršta ir dabar turime eiti į priekį. Tai jo, tas išvadas padarėm ir šiandien kažkur gal sėkmė ir lydėjo.
šį sezoną. Čia buvo tik antros rungtynės, nežinau kiek toli žiūrėti tvarkaraštį, bet dabar laukia tikra namų rungtynių fiesta praktiškai iki pat vasaros pabaigos. Na, taip svarbu, kad aikštė atlaikytų, jau su darbininkais juokaujam, kad tikrai laukia jų sunkus darbas, bet tikiuosi aikštė atlaikys ir viskas bus gerai. Dėl tvarkaraščio man pačiam truputį gal net keista, kodėl mes tiek daug rungtynių žaidėme išvykoje, o dabar tiek daug teks namuose. Aišku, gal dabar pavyks bent jau gal kažkiek daugiau taškų tų susirinkti, nes tikrai nėra paprasta būti ten, kur dabar esame, bet dar kartą pasikartosiu, aš tikiu šitą komandą. Taip turime gal kitą kartą ir pakentėti kažkur, pakeisti savo žaidybinį tą braižą, žaisti daugiau ilgais kamuoliais, bet matome, kad top lygoje kitokio kelio kartais ir nėra. Ką aptarėt su treneriu štabu po rungtynių, kas nepavyko šiandien? I think it's very clear that first of all we conceded the goal very early from a very simple situation from our side. Good job from Cholet as well that believed until the end, very organized team. But from our side I think so it means that and after straight after the goal first 15 minutes were very bad from our side, very bad. Cholet was straight away got very big energy and we struggled with that. And from here we started then to control a little bit more the game until the end of the first half. We scored a goal. Second half we started good. I think later we got a little bit overconfident. I think we felt that we were controlling too much the game and we started to do some mistakes that cannot happen in this moment. Maybe, I don't know, too many games, the guys may be feeling tired, I don't know. But it's football. Congratulations for Cholet. Thank you for our fans that did a very good job here today. It was very important for us. We wanted to give more for them, but football is happening, so not every time we can. 2 kartus šį sezoną jau Šiaulius buvot nugalėję ir nugalėję pačiose pabaigose. Ko gero, Šiauliai nėra ta komanda, kad tai būtų paprasta ir 3 kartą laimėti. It was 2 difficult games that we win in the last minute against them, so it shows that it's not we win 2 times don't mean that it's easy to play against them. In the last game we can say that we had a little bit of luck the way we scored the 4th goal, and today we can say that the luck on their side or the luck or the incompetence from our side, let's say like this. Nedai, sveikinimai su pergalė. Tikrai neklausiu, ką jautei, kai nepavyko įmušti to įvarčio prie tos progos, bet ką galvojai, kai jau gavai tą antrą galimybę dar prieš pat įvartį, po įvarčio matėm, kaip viskas vyko, bet ką savo pasakei galvoja prieš tą smūgį, kuomet pelnė antrą įvartį? Oi, buvo susidėjo visos emocijos, tai tiesiog sprogau iš to džiaugsmo, kad aišku, atsiminiau tą neįmuštą savo progą, kur ten tikrai turėjo būti įvartis. Tiesiog sprogau iš džiaugsmo ir džiaugiausi, kiek galėjau, kad padėjau komandai laimėti. Na, ko gero vis tiek žinojot komandą, kad bus fanų eisena, kad tikėtina bus daug žiūrovų. Tik antros rungtynės šį sezoną čia, ko gero, turbūt šios rungtynės ir pagal rungtynių kainą, svarbą ir pagal tai, kaip sekėsi, yra tokios ryškiausios emocijų sprogimo prasme. Taip, labai, tarp kito, fanams ačiū tenais, kai praėjo pro visą tą bėgimo takelį, mes ten apšilinėjom, tai net tokie širpuliukai praėjo, tikrai labai smagu. O varžybos taip buvo labai svarbios, matom, kad top lygoj netaip gerai sekas, tai džiugu, kad tauriai išeina kažką padaryti ir esam 4. šiuo metu. Pačiam kaip puolėjui svarbu mušti, pastaruoju metu pavyksta su retom išimtim pasižymėti praktiškai ko ne kiekvienose rungtynėse. Darbas su Mantu Kukliu pats mėgaujas, kiek pavyksta pasisemti, nes vis tiek, ko gero, ir dar vaikas būdamas žiūrėdavai, matydavai, kaip žaidžia Mantas Kuklys, ne ta pozicija, bet dabar ir esi jo auklėtinis. Taip, kai atvažiavau iš Šiaulius, sutikau trenerį Mantą, jis man toks kaip ir legenda buvo, aš atsimenu, kaip iš Vilniaus Žalgirio, tai tikrai su Mantu labai smagu dirbti, labai supratingas treneris, patarė, pabūna, duoda ir biškį pilos, bet tikrai labai smagu su treneriu Mantu dirbti. Pats buvai kažkiek ir dėl traumų iškritęs ir tų minučių dar skaičius galbūt nėra toks didelis. Dabar atrodo jau ir tie įvarčiai rodo, kad esi puikios formos, kaip pats jautiesi dabartinėje sezono stadijoje. Gan neblogai dabar jaučiuosi, gaunu žaisti, treneris pasitikė, aš treneriu taip pat pasitikiu, komanda manau irgi pasitikė. Ir bandau kiek galiu realizuoti savo progas, kad padėt Kaunui laimėti, pagaliau po tiek laiko laimėjom. Rūbiniai nesakė, kad už tą neįmuštą turėsi atsipirkti komandos draugams. Ne, sakė, svarbiausia, užbaigė viską gerai ir buvo laikas pašvęsti.